šeima tai labai didžiulė laimė ir labai didelis turtas. Svarbiausia yra tai sveikata be abejo, nes mes trupučiukai čia serguliavom, tai mes žinom, kad jeigu visi sveikos, tai be abejo ir namuose ramu, galima pernakvoti naktį. O mūsų mažytė Malgožata nori pasakyti eilėraštį mamos proga, bet lenkiškai. Povis Glošino vierš. Dziękujemy Ci, mamuć, ta sesata żółta. My urwisy. Cię kochamy, nie zapomnij o tym. Tai čia buvo eilėraštis apie tai, kad vaikai dėkoja mamai, o mes išdykėliai labai mylim tavo auksinės širdelį ir nepamiršk apie tai. Tai maždaug vat, laimės, kad mes galim vat, susėsti. Labai aišku, čia ir darželis namuose, bet trūksta mums laiko, nes mes dirbom su vyru kartu, bet žiūrėkit visada, kaip jie su jais malim. Ar lengva ta moteriška laimė? Lengva. Būna visokių dalykų, bet šiaip, jeigu pažiūrim, kada jie džiaugiasi, kada jie šypsosi, tai viską praeina, visi sunkumai, visos nerimas. Svarbiausia, kad galima prisiliesti, paglostyti juos, nes irgi galima labai viską prarasti labai greitai ir reikia tada džiaugtis kiekvieną akimirką. Ačiū, kad būnate kartu su mumis. Ačiū. Vaikam tortas. Vaikam, bet mamytė palaiko. Čia aš tort, zopač mam. Aš labai jisai vakar sunkus, turėjau gimtadienį sunkus. Ir vaikai. Jūs palaikykit labai sunkus. Čia aš. O tau gėlytę. Kartu dėkuoja. Ačiū labai. Dėkuoja. Dėkuoja. Jūs zabieram, zabieram. Dai mama pomožė čia. Iškris. Įsruk čia papa. Papa. Saluska.